Na, nu, šiaip žinot, kas mane pažįsta ir kas mokinasi pas mane, žino, kai aš nemėgstu tų švenčių, kurios mums, nesakykime, tai kad primestos, bet jos tokios, kurias mes privalom švęsti arba mes kažką darom dėl kito žmogaus, dėl šeimos, tik tai tom dienom. Tai dėl to man Valentino diena, 8 kovo arba Kalėdos man tokios beprasmės, nes jeigu tu iš tikrųjų neugdai savyje tą rūpestį artimais, nemyli jų, nemoki rūpintis, nu nepadės nei Kalėdų šventė prie stalo susirinkti vieną kartą metuose, nei Valentino dieną pridovanot gėlių, nueiti į restoraną ir ką. Ir ką. Todėl tam kontekste aš aišku nemėgstu, o kaip tau? Man irgi ne, aš iš tikrųjų nuo vaikystės nelabai nemėgau komercinių švenčių, man tai Ai, buvo, komercinės vadini. tai, Jo, nu taip, įdomiai. nes Nu, taip. būtent ta diena, kada visi eina, perka dovanėlės supakuotas parduotuvėse, tai man tas yra iš tikrųjų labai nepriimtina ir nenatūralu, kodėl žmogus laukia tos vienintelės dienos, kad jau ten išsikrautų, žodžiu, per tą šventę Nu, būtent. pigiau. Vieną kartą metuose Taip, tik tai. todėl mano nuomonė yra tokia, kad tu turi dirbti su savim, būti toks, kad tau ta šventė būtų dažniau, kad jinai būtų tavyje, kad tu skleistum tas Palauk, tu dabar emocijas. moteriškai šneki, kad dirbti su savimi, būti tokia moterim, kuriai tą Valentino dieną būtų dažniau. Nu, iš Taip, kitos pusės, ne? Ai, taip, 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 supratau. O būtent. vyrui čia nepasisekė, nes Jo. visi rusai turi daryti. Ne, iš tikrųjų čia toksai dalykas, kad yra moteris pati turi ant tiek skleisti tą emociją. Norėti tos šventės, ne? Kaip ir Valentino dieną. Kodėl mes atsibundam su ta mintim, kad ir žmonės, kurie turi tą vieną šventę, meilės dieną, švenčia Valentino dieną, jie atsibunda ryte ir yra jau nusiteikę tai šventai. Tai dėl Jo, to kodėl jinai ne būna kasdien? ypatinga. Jo, Jo, kodėl ne tai jeigu kasdien? mes nusiteiksime dažniau, tai automatiškai skleisim tas emocijas vyrui ar ne aplinkai ir turėsime tą šventę dažniau. Tiesiog mes pasąmoningai kursime jau tą šventę. Nuotaika, na, aplinkos kūrimas ir na, tos nuotaikos būtent. Todėl, nu, mano nuomonė tokia, o kadangi žmogus yra suprogramuotas, kad va, tą šventą švęsim tik tai Valentino dieną, jisai atsikelia, nuotaikingas, Valentino diena praėjo ir vėl to ir pačioje rutinoje gyvena. Nu taip. Tai, nu, mano nuomonė, man kaip tik, nu, Valentino diena, man kaip tik jos nesinoriu sureikšminti, nes Ne, aš dabar tai žinau, galvoju, labai kaip pas man. mus yra ir iš tikrųjų, nu taip, ot, gyvenime, ne? Nu, pažiūrėk, o šiandien Valentino diena. Ir aš galvoju, iš tikrųjų, tai žinai, nu aš iš tikrųjų taip taiko visada savo pamatuoju, žinai, ir galvoju, tai dėl to, kad toks aš tipo nemoku švęst, nesuprantu ten kalėdinės dvasios ar ten dar kažko, tai paskui supratau, kad aš visų jėgų stengiuosi sukurti savo tą gyvenimą, kurį aš noriu gyventi. Tai yra gyventi taip, kaip aš noriu, kaip man patinka. Kad man nereikia to laukti, leidimo, atlyginimo ir taip toliau. Nu, ir aš stengiuosi visą gyvenimą taip daryti, tu pati irgi taip pat laisva, ne, tu Taip. visi dirbi samdomą darbą, bet ten nu, labai neilgai, ne, kur tu ten Taip, kažkur tai jo. bet esmė ta, kad man tas būtent, kad visuomenės tave na, įpakuoja tarsi tokį, kad tu turi švęsti, tada tu turi atsikelti, tada tu turi daryti. Tai man tas buvo iš tikrųjų labai, nu, man kančia tas buvo O visa, kodėl? visada. Kodėl? Nu, aš noriu jaustis laisva, tada aš esu O laiminga. kas yra laisva? Laisva, kad aš sprendžiu, kada aš noriu kurti tą aplinką. Sakykime, aš norėjau Valentino dienos pirmadienį, ar ne? Jo, tarkim, Ir tada 11 aš dieną, ne, o ne sukūriau. Taip, 14. nu, ta prasme, aš nenoriu iš viso dienom skaičiais. Galbūt kai kurie žmonės sakytų, taip yra patogiau, bet dabar aš švęsiu Valentino dieną, tada aš dirbsiu. Taip, tai nėra nieko blogo, jeigu žmogui toks modelis yra Jo, priimtinas jis taip ir ir nori, kad jis yra būtų. laimingas, nes tikrai pažįstu žmonių, kuriems ta disciplina Taip, jinai yra taip, taip. reikalinga tiesiog. Aš nesakau, kad aš jos neturiu, bet aš ją turiu savaip, ar ne? Tiesiog aš turiu laisvę pasirinkti. Ne pagal grafiką, ne pagal kalendorių, o tiesiog sukurti jį pati. Tai man tas yra priimtiniau tiesiog. Na, aš taip susiformavau, aš taip tokį kelią galbūt pasirinkau, Nu, tai čia todėl viskas ok. Jo, tą. aš tiesiog galvoju visada, žinai, nu, mes vienokie ar kitokie, arba vienaip ar kitaip suprantam pasaulį, arba turime vienokias ar kitokias vertybės ir mes turime visi nuomonę, arba tai, kas mums patinka ar nepatinka, bet mane visada domina, kaip savigdos trenerį, domina, kur tai atveda mane. Nu, žinot, kur mane atveda? Galbūt iš to ir tau maištas kildavo, daug tų tokių rasdavo iki savo faktorių pasakojo man ir man kildavo maištas vien dėl to, kad aš nenoriu daryti taip, kaip darė tie, kurie dabar gyvena ne taip, kaip aš noriu gyventi. Ir nu, žinot, ir tai ir įeina irgi, nu, žiūrėkit, įdomu, Valentino diena, turėtume apie meilę šnekėti, šnekam apie tokius rimtus dalykus, nu, bet aš manau, kad tai yra labai svarbu. Nes, nu, žiūrėkite, jeigu ta, kaip ten, nežinau, žmonija nėra laiminga, tai rodo statistika, ne, nėra sveika, nėra turtinga ir negyvena tu savo svajonių gyvenimą, bet naudoja tos ritualus, kurie ir atvedė jos tenai,
tai galbūt verta kažką pakeisti, tai bent jau tokio pačio rezultato neturėsime. Jeigu, aišku, tu nori to pačio rezultato, kaip ir nu, tiek gyvena, tada reikia naudoti tuos ritualus. Nu, sakykime, ne, jeigu nori turėti alaus pilvo, nors, nu, ne alaus pilvas iš tikrųjų atsiranda, o nuo valgymo, bet iš esmės, jeigu, nu, tai reikia tada, reiškia, naudoti tą, ką naudoja tie, kas turi ten alaus pilvo, kaip pavyzdys. Gerai, o kokią mes tada išvadą galim prieiti? Nu, pavyzdžiui, prieiti, vat švies, ne švies. Nu, aš tai turiu savo nuomonę, kas mane stebi iš senai, aš turiu tas pasisakymus tokius, ne, bet kaip tu manai? Aš manau, tie, kurie iš viso, sakykime, per metus nešvenčia ir neturi tokių švenčių, tai žinoma, kad švesti, nu, tai bent jau viena ta diena, kada tu gali tiesiog skirti, visiškai pilnai atsiduoti, nusiteikti, ar ne, nes tas nusiteikimas ir suteikia tą atmosferą, iš tikrųjų, kada žmogus, jisai šventiškai nusiteikęs, jisai ten sukuria tą. Tai geriau negu nieko, ne? Tai žinoma, kad geriau negu nieko, bet... Iš esmės, aš siūlyčiau tiesiog daugiau dirbti su savimi, na, ieškoti atsakymą. Na, kodėl būtent tą dieną mes esam šventiškai nusteikę ir norime kurti tą šventę. Tai tiesiog kurti tai dažniau, jeigu to, aišku, norisi. Aš manau, kad čia, žinok, disciplina, žinok. Jeigu tu sau sakai, kad tau nereikia laukti Valentino, kad ten pasipuošti ar būt gražiai, arba sulaukti kažko iš vyro, pagaliau, 8 kovo ten Valentino ar Kalėdas ar gimtadienis, 4 šventės, nu, moteriai. Vyrų tai dar mažiau. Nu, šiaip, žinai, jeigu. Tai vėlgi, moteris dabar, moteris, nu gerai, ir vyrai taip pat. Kaip norėtume, kad Valentino diena, nu, meilės diena būtų vieną kartą metuose? Ar visus metus? Nu, gali net nerašyti, aš žinau, aišku, kad būtų, nu, būtų kvailų, ne, parašyti. Ne, aš noriu vieną kartą metuose. Tai dabar klausimas, ką mes darom su savo gyvenimu.